kaupia, truputį užsimėkite. Tai mes kaip ir visi prisiminkite savo žodelius. Tiesiog šipsokime. Drąsiai. Paskutinių žodžių neatsimenu. Nieko tokio, kokių neatsimeni. Ačiū jums visiems, visiems. Jūs tikri draugai. Viskas tvarkos, svarbiausia, kas turi būti? Šypsena. Ir gera nuotaika. Tai. Ir mes labai gerai praleisime tada laiką. Auguste, tu atsistosi. Ir laiptukais labai atsargiai. Einam. Mes šypsomės. Kas yra vaikystė. Kiek daug jis turi šiltų, šviesių, gražių spalvų. Štai ir šiandien ant mano knygutės drugelis mažytis. Spalvoti rubelį iš tolo matyti. Paleiskim drugelį į pievą skraidyti. Ir jūs vaikai, kai tie maži gražus drugeliai, jis augo ir gražėjo, o kas nutiko įdomaus, visi čia sužinot atėjo. Kad jūs jau baigėt tam tikrą mokyklą. Ir iš tikrųjų ne vieną klasę jau, o bent jau dvi, tai tikrai. Todėl, kad kai jūs atėjote nuo 3 metų ir mokėtės iki 5 metų, jūs išmokat labai labai daug svarbių dalykų. Tų dalykų, kaip gerbti savo draugą, tokių dalykų, kaip dalintis žaislais, daiktais, tokių dalykų kaip nusiplauti rankas, nes su auklėtojomis norim jums įteikti pažymėjimus, kad jūs iš tikrųjų esate pasiruošę lankyti ir su Asta mes norim jums padovanoti po parkeliuką pieštuką, tokį simbolišką, tam, kad jūs prisimintumėt, kad mokykloje irgi galima suderinti du nuostabius dalykus, tai yra žaidimą ir rankose. Sėkmės jums ir ačiū, kad buvote kartu, na, o dabar visą dėmesį vaikams. Gerai. Rokui Baturėvič. Pažinimas apie.
vyriškai spaudžiate ranką, ar išmokite spausti ar ne? O, vyriškai. Rapolui Baziukui. Tiek vaikų vardu, tiek visų mūsų, visų tėvelių vardu. Sakom patį nuoširdžiausią ačiū auklėtojams, kurios praleidžia didžiąją dalį dienos su mūsų vaikais, kurios davė mūsų vaikams iš tikrųjų begalę žinių. Per šiuos metus jie labai stipriai pasikeitė, labai daug sužinojo, labai daug naujų atradimų padarė. Su vaikučių dovana į grupę, kurią čia su visų vaikų vardais ir labai tikimės, kad auginsit, puoselėsit. Dabar eik pasižiūrėsi ten soliukas, kur vaikai dovanoja darželiui. Ir dabar darosi fotosesija. Eik. Inžinierių. Va, stato bet ką. Robotus stato. Mašinas. Elementus pastato. Na, tai, ko nesugeba statybininkai. Tai, nes labai noriu iš kartono sukonstruoti kažkada mašiną. Policininkas, o ką? Gaudo vagius ir žauksiu. Fiziologijos sodo prižiūrėtas. Maitinti, prižiūrėti. Ir išaukti mitamui. Išėdžiu, ką jie nori bėgti. Dar, nu, supratau. Vokietijoje manį nėra aptvaro. Tai gali užlipti ar mašiną su leopardu. Gali. Norėčiau būti agentu. Jamesu Bondu. Nulis jam. Saugo žmonės ir nuo blogiečių. Ninja? Tai tu nori būti ninja?
Varpelio gentie. Tai kur jūsų varpelis? Didysis varpas. Varpelio genties vadas. Čia žvitrioji akis matau. Ten irgi viską girdi, viską matanti akis. O kur yra varpo genties vado varpa? Apsikabinam. Duok jam stiprybės, sveikatos ir atsiūsk jam jėgų. Aho, tai išgirsta dievai. Gyvūnėlius, naminis gyvūnėlius, kačiukus, šuniukus, triušiukus. Kad galėtumėm įtraukti iki nuotykių.